Kai kurios gydymo įstaigos sako, gavusios kelis kartus didesnės sąskaitas už energijos išlaidas ir būtent šiandieną Sveikatos apsaugos ministerija pristatė būtent pagalbos planą, kaip bus padedama tokioms įstaigoms, tiek poliklinikoms, tiek ligoninėms. Tai viceministrės pirmiausia ir norėčiau paklausti, kas skirta, kokios pagalbos gali tikėtis būtent pirmiausia galbūt tos gydymo įstaigos, kurios, kaip sako, sulaukia net 5 ar 6 kartus didesnių sąskaitų. Na, pirmiausia, tikriausiai reikėtų pradėti nuo to, kad jau 12 milijonų buvo skirta papildomų lėšų nuo sausio mėnesio. Tai yra po milijoną kiekvienai mėnesiui paskaičiavus pagal paslaugoms padidinus įkainį. Papildomai įsivertinus situaciją pirmo pusmečio, tai yra nuo sausio iki birželio mėnesio, matėme, kad yra padidėjimas kainų. Be abejonės Liepos ir Rūpjūčio mėnesis nebuvo vertintas, nes dar neturėjome visų įstaigų duomenų. Vadinasi, atsižvelgiant į situaciją, nuo spalio pirmos dienos yra perskaičiuotos kainos, tai yra bazinės kainos arba kitaip tariant įkainiai, ir papildomai likusiems 3 mėnesiams skirta 5 milijonai. Vadinasi, įstaigos jau už spalio mėnesio suteiktas paslaugas lapkričio mėnesio pabaigoje gaus su padidintomis kainomis. Kitiems metams taip pat yra jau numatyta, nebe tie patys 12, kurie buvo šiais metais skirti, o 20 milijonų. Vėlgi, situacija tokia, jinai besikeičianti, kaip ir pas mus visus. Vadinasi, turint duomenis 3rd ketvirčio, tai yra apie lapkričio mėnesį, mes žiūrėsime, kokia yra pakitusi situacija visose įstaigose. Nes bet kuriuo atveju tai yra sisteminis klausimas ir žiūrėsime, reaguosime, jeigu matysime, kad iš tikrųjų ten 3, 4 ar 5 kartus padidėjusios kainos, matyti bus sprendimai vėlgi persižiūrėti įkainį. Na, kai kurios gydymo įstaigos poliklinikos sako, na, mes dabar taupysim, nes neišgyvensim, bankrutuosim, o tos taupimas bus tai ir elektros sumažinimas, ir šildymo atjungimas savaitgaliais ir panašiai. Ar Sveikatos apsaugos ministerija turi savo rekomendacijų, kaip būtų galima sutaupyti būtent dėl įvairių išlaidų, kurioms labai dabar išaugusios, kaip jie patys sako? Na, tikriausiai pradėsim nuo to, kad kiekvienas iš mūsų prisimename, kaip galima būtų taupyti ir imamės tam tikrų priemonių. Tai niekas nesako, kad turėtų nukentėti pacientas arba darbuotojas. Visiškai ne, tai neturi nukentėti, taip kaip ir neturi būti griūties apie tą, ką kalba gydymo įstaigos. Tai jokia griūtis neturėtų įvykti, nes iš viso komunalinės paslaugos gydymo įstaigose sudaro vidutiniškai apie 3%. Tai vadinasi, didžioji dalis visų mūsų sąnaudų yra darbo užmokestis. Be abejonės tai turės įtakos, kai 3% taps 4, pavyzdžiui, kaip dabar bijau pasakyti tikslių skaičių, nes turbūt kiekviena įstaiga turės savo istoriją, savo skaičius, tačiau be abejonės, jeigu yra galimybės, tai persižiūrėti, kokios patalpos reikalingos, kokios nereikalingos, kur gali būti nešildoma galbūt arba mažesnė temperatūra, galbūt pagalbinės kažkokios patalpos. Taip pat be abejonės viena iš taupimo elementų galėtų būti savaitgaliais, kuomet nėra pacientų, nėra darbuotojų, sumažinti temperatūrą patalpose. Bet kalbam ne atjungti šildymą, o sumažinti. Tačiau tai turi būti racionaliai įvertinta kiekvienai įstaigai, kadangi kas tinka vienai, gali netikti visiškai kitai, nes pastatai skirtingi. Taip pat ta visa energetika gali būti skirtingoje etapu skirtingai tvarkyta. Tai na, to vieno recepto, kaip daryti ir ką daryti, mes neturime kaip ministerija, nes neturime vienodų įstaigų, jos be galo skirtingos ir matome iš priimtų sprendimų vėlgi skirtingi ir tie sprendimai. Bet čia turbūt didelė atsakomybė tenka ir pačios įstaigos vadovui, kaip jisai sugebės tuos pinigus paskirstyti, kaip jisai sugebės sutaupyti 1 ar 2%. Be abejonės, bet kiekvienas įstaigos vadovas turi savo komandą.
su kuria matyti, įsivertinę situaciją, galės numatyti, kaip skirs esamus resursus. Jeigu tai buvo ir kovidinės paslaugas teikiant įstaiga, vadinasi, turės dar papildomai injekciją finansinę spalio mėnesį už 20 ir 21 metais teiktas kovidinės stacionarinės paslaugas, tai irgi galėtų būti pagalbę rūdieniui, žiemai ir žiūrėsim, kaip aš esu jau minėjusi, kad reaguosime į situaciją tada, kada turėsime trečio ketvirčio rezultatus. Ačiū Jums už pokalbį. Ir kaip sakė viceministrė, papildomai gydymo įstaigoms per dar šiemet bus skirti 5 milijonai eurų.